Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labą dieną, žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi Marija Vyšniauskaitė, laisvosios rinkos instituto švietimo centro vadovė ir laida Ekonomika šiandien. Šį kartą kalbėsime apie švietimo ekonomiką ir tai, kiek kainuoja kokybiškas ugdymas. Nors kai kas sako, kad ugdymo ir švietimo nereikėtų painioti su pinigai, švietimo rezultatų nereikėtų matuoti finansais, vis tik tai yra sritis, kuri kainuoja ir kainuoja tikrai nemažai lėšų mokesčių mokėtojams. Vien šiais metais visai švietimo sistemai skirsime 13% biudžeto pajamų arba daugiau kaip 2 milijardus eurų. Na, o rezultatais bent jau kol kas pasidžiaugti negalime. Štai nesenai paskelbto žurnalų reitingai tyrimas rodo, kad mūsų mokinių matematikos žinios yra silpnos. Tai yra lygos 5 balams iš 10. Panašią situaciją iliustruoja ir tarptautiniai tyrimai. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija konstatuoja, kad mūsų mokinių žinių vidurkis beveik visose sritise atsilieka nuo kitų šalių mokinių žinių lygio. Taigi, ką daryti, kad ta situacija išsispręstų, ką daryti, kad mokyklose turėtume kokybiškesnį ugdymą, kiek tas ugdymas kainuoja šiandien ir ar tos sumos yra adekvačios, šiandien kalbėsime su Lina Balėnaite, Valstybės kontrolės visuomenės gerovės audito departamento vyriausiaja patarėja. Labadiena, Lina. Labadiena. Ir Švietimo mokslo ir sporto ministerijos švietimo kokybės ir regioninės politikos departamento direktoriumi Aidu Aldakausku. Sveiki, Aidai. Labadiena. Taigi, kartais iš tikrųjų atrodo, kad visas bėdas švietime, visas bėdas mokykloje galime išspręsti tiesiog skirdami didesnį finansavimą. Ir iš ties žurnalo reitingai tyrimas rodo, kad tas finansavimas skirtingose mokyklose skiriasi ir net labai ženkliai. Jei vienose mokyklose išugdyti mokinį gali kainuoti ir 1000 eurų, matome, kad yra mokyklose, kuriuose tas ugdymas kainuoja ir 5-7 tūkstančius eurų. Tai ponia Aidai, sakykit, ar ten, kur tas ugdymas yra brangesnis ir jo kokybė yra geresnė? Tai pirmiausia, reikėtų turbūt išsiaiškinti, kas ten tiek kainuoja. Tai nebūtinai ugdymas toks yra brangus, nes, kaip jūs žinote, mokyklos yra finansuojamos iš esmės iš dviejų šaltinių, tai yra ūkio lėšos yra finansuojamos steigėjo, tai didelė apimtimi Lietuvoje beveik 95% mokyklų savivaldybės yra savininkai. Na ir kita dalis yra ugdymas, kur iš principo pagrindiniai kaštai yra mokytojų darbo užmokestis, yra finansuojama valstybės. Tai jeigu pasižiūrėsime tik iš valstybės finansavimo dalies, tai jisai nėra toks netolygus ir sviravimai tikrai nebus nuo 1000 iki 5 ar 7, bet jeigu pažiūrėsime per ūkio išlaidas, tai štai kas pradeda kainuoti tam tikrų metu ir jau per daug, sakykim, tai tušių plotų išlaikymai. Ponė Lina, jūs taip pat esate padarę mokyklų auditą prieš keletą metų ir ką sako dabar ponas Aidas, kad yra tikriausiai tokių mokyklų, kur tos ugdymo lėšos yra mažesnės negu tų tuščių koridorių išlaikymas, ar ne? Kodėl mes turime tokią situaciją, kaip jis susidaro ir kas yra to kaltininkas? Na, 2017 metais, kai atlikome auditą, dar buvo mokinio krepšelis ir tada mes irgi vertinome, tai koks yra atskirtis tarp tų mokyklų, kuriuose mažų mokyklų, dažniausiai negalinčių pasigirti gerais mokinių pasiekimais, to meto mūsų skaičiavimais kainavo vaiko išlaikymas, ugdymas ir aplinkos lėšos kartu. Tokiose mažose mokyklose neužtikrinančiose gerėjančių mokinių pasiekimų 4,5 karto daugiau, dabar reitingai rodo iki 7,5 karto daugiau. Tai ir teisingai yra ir pastatai, yra ir atlyginimai mokytojų, nes santykis paprastai yra manoma, kad vat, jeigu mokytojas turi mažiau mokinių, vadinasi, galėtų skirti dėmesį kiekvienam mokiniui ir todėl ugdymo pasiekimai turėtų būti geresni tų vaikų, tačiau, kaip rodo mūsų patirtis, skaičiavimai, tą patį ir reitingai patvirtino, deja taip nėra. Tose mokyklose, kur yra daugiau vaikų klasėse,
tose mokyklose pasiekimai yra geresni ir to paneigti negalime. O tai kodėl tuomet mes turime tą skirtingą ugdymo kokybę, nuo ko tuomet tai priklauso, kas čia yra tas pagrindinis veiksnys, nes matome, kad lėšos nėra tikriausiai toks svarbus dalykas, tai kas tuomet, kodėl tos didelės klasės yra efektyvesnės, rezultatyvesnės? 17 metais, kai atlikome auditą ir buvo mokinio krepšelis, tai tiesiog buvo masto ekonomika, nes tai laida apie ekonomiką, ir mokyklos, turinčios daugiau mokinių, galėjo disponuoti daug didesniais ištekliais. Jie galėjo organizuoti įvairias papildomas konsultacines veiklas tiems mokiniams, kurie dėl tam tikrų priežasčių, objektyvių kartais, negalėjo pasigirti gerėjančiais mokinių pasiekimais, tai tos mokyklos galėdavo sumokėti mokytojams už papildomas popamokinės veiklas ir mokytojai tikrai sėkmingai prisikviesdavo į tas popamokinės veiklas mokinius ir tai buvo viena iš priemonių, kaip organizuoti ugdymą pagal individualius kiekvieno vaiko poreikius. Mažos mokyklos lėšų tokiom veiklom ir ar kitokiom veiklom turėdavo mažai arba neturėdavo. Tai vis tik tas finansavimo aspektas yra svarbus ir man atrodo mokytojų vaidmuo ir mokytojų kokybė yra svarbi šitoj vietoje ir tikriausiai tas mažas mokyklas prisikviesti ir tų gerų mokytojų yra kur kas sudėtingiau, nei tai gali padaryti didelės mokyklos. Pone Aidai, ką ministerija norėtų daryti, ką daryti, kad tas kiekvienas mokinys iš mažo kaimo, iš miestelio irgi turėtų galimybę kokybiškam ugdymui, geram mokytojui, kokybiškom priemonėm, kaip optimizuoti tą mokyklų tinklą? Tai aš pirmiausiai įsibėgėdamas norėčiau šiek tiek išjungti tą ekonominį parametrą, nes jeigu pasižiūrėsim lėšas vienam vaikui, tai ta pati OECD sako, kad mes skiriame bene mažiausiai irgi eilėje tarp kitų valstybių ir tokia prielaida hipotetinė jų buvo irgi daroma, kad jeigu skirtume tų lėšų bent tiek, kiek vidutiniškai skiriam vienam vaikui, tai galimai ir pasiekimai, ne rytoj, ne poryt, bet galėtų pagerėti. Va, bet kas yra mokykla? Aš noriu prie to truputėlį sugrįžti, tai neretai mes mokyklą įsivaizduojam kaip pastatą, kuriame būtinai yra direktorius, net nesvarbu, ar yra mokinių ar ne, bet žodžiu, visi kažką dirba. Tai tikrai ne, mūsų požiūrių mokykla yra vis tik tai žmonės veikiantys, kuriantys santykius ir mokymosi kultūrą. Tai va čia turbūt esminis dalykas, kad reiškia, galim rasti ir ne miestuose, ir mažesnio tipo, sakykime, mokyklų, kurios visiškai sėkmingai dirba ir galim rasti tuose pačiuose didmiešiuose skirtingose kampuose mokyklų, kurios vienodo dydžio atrodo vienodo formato ir ten ta ugdymo kokybė skiriasi. Tai va, tai priklauso nuo to ir vadovo, ir priklauso nuo žmonių, kurie dirba. Sunkiai galima vėl pasakyti, kad čia vien mokytojų kvalifikacija labai lemia tą formalią išraišką, tai yra mes turime mokytojų visą paletę nuo to, kuris pradeda dirbti iki to, kuris yra mokytas ekspertas ir beje jų atlyginimai skiriasi, bet Nacionalinė mokyklų vertinimo agentūra, kuri vertina ugdymo procesą labiau, tiesiog pastebi, kad apie ten 25% ekspertų pamokos yra prastesnės net už tų pačių jaunų mokytojų. Tai va, tai čia yra įvairių niuansų ir arba kuriam, arba nekuriam tą gerį mokykloje. Ką ministerija dėl tinklo? Tai ministerija dėl tinklo įtakoti gali tiek, kiek gali. Mūsų kompetencijoje yra nustatyti bendrasias taisykles, kaip turėtų būti tvarkomas mokyklų ir švietimo pagalbos įstaigų tinklas, sakykime. Klausimas, kiek tie, kurie yra mokyklų steigėjai, savininkai, kiek tų taisyklių laikosi, tai pasikartosiu, didžia dalimi tai yra savivaldybės. Aha, Lina, jūs norėjote kažką pridėti? Aš norėjau papildyti, kad labai pritariu
ir mūsų auditas parodė, ir tarptautiniai tyrimai, kad iš tikrųjų mokytojų kolektyvo bendradarbiavimas, įsitraukimas ir dalyvavimas yra labai svarbus. Deja, mažos mokyklos nėra pajėgios užtikrinti pilno etato ir mokytojai dar 17 metais dirbdavo 2 ar 3 mokyklose. Tai lakstydamas iš mokyklos į mokyklą, tu tikrai negali būti, jaustis visaverčių dalyvių, jau nekalbant apie popamokinės veiklas. Taip, iš tikrųjų, aš irgi galiu patvirtinti tą pačią situaciją, nes mums tenka užsiimti ekonominiu švietimu ir nemažai bendrauti su ekonomikos mokytojais. Tai tie mokytojai, kurie dirba mažesnėse rajonuose, tai dažniausiai būna vienas mokytojas ant viso rajono, kuris turi apvažinėti keletą mokyklų. Ir dažnai tas mokytojas, dar kame yra bėda, gali nebūti ir ekonomikos specialistas, ekspertas. Jisai ekonomiką gali dėstytis šalia visai nesusijusių kitų disciplinų. Ir aišku, kad nuo to ugdymo kokybė kažkiek tai kenčia. O ką konkrečiai galėtume patarti savivaldybėms, ar ne? Ką daryti? Atrodo, jeigu mokinio išlaikymas pas tave kainuoja 5-7 tūkstančius eurų, tai čia tikriausiai ir taksi galėtum pasamdyti, ir individualius mokytojus tą mokiniui samdyti. Ką galėtų savivaldybės daryti? Kaip jom ūkiškiau tvarkytis? Tai gal ne tiek ūkiškiau, kiek vis tiek turėtų vyrauti požiūris į mokinį, kad tai visa tai, kas vyksta, yra dėl mokinio. Ir aš šiandien noriu būti labai nuobodus, nes jau kelintoj laidoj pasikartoju, kad vis tiek, kaip ne kaip, bet savivaldybė sprendžia dar tokių porą šalutinių uždavinių. Ir tas vat, mokinio aspektas arba ugdymo kokybė, jisai tampa trečiuoju ar ten ketvirtuoju. Tai yra, reiškia, jeigu ir savivaldybė pakraščiuose mažina mokyklas, uždarinėja jas, vadinasi, pati įtraukiasi labiau į centrą ir lieka vieno miesto savivaldybė. Nu, įsivaizduokim, kad kas antra savivaldybė Lietuvoje yra Birštonas, ar ne? Ir reiškia, ir tada pats klausimas, ar tokios savivaldybės reikia, atsistoja iš karto darbotvarkiai. Kita dalis, jeigu visgi mokyklos yra uždarinėjamos, reikia suprasti, kad dalis žmonių netenka darbų. Tai vat klausimas, ar lygiai grečiai yra galvojama apie tai, kur žmonėms tose savivaldybėse galima būtų įkurti kitų darbo vietų, ypač jeigu jie yra mokytojai, tai vis, ne visai konservų fabrikai ar aliejaus gamintojai šitie žmonės, tai jie kelia klausimą, ar mums tikrai reikia didinti bedarbystės lygį. Vat ir tokius pašalinius uždavinius prasdami, tarkim, įsibėgėm, kad dalis mokyklų tampa tiesiog tokiom socialinėm įmonėm, kur, reiškia, ta ugdymo kokybė tampa, nu, jau net ne antro rūšio, ne trečio rūšio, nežinia kurio dalykų. Tai va, tai rūpinantis labiau mokiniais, tiesiog tai bus natūralus veiksmas, kas mes priimam tokius sprendimus, kad darom vardan vaiko. Tai iš tikrųjų labai liūdna, kad mokinių mokymosi kokybė sąskaita, ar ne, mes stengiamės išsaugoti darbo vietas mokytojams ir kažin, ar tai yra toksai efektyvus ir ilgalaikių laikotarpių perspektyvus dalykas. Ponia Lina, jūs norėjote kažką pridėti? Audito metu tarp mūsų vertinimo kriterijų buvo ir tai, ar savivaldybės bendradarbiauja steigdamos mokyklas. Nes nepaslaptis, kad daugelis, ypatingai žiedinėse savivaldybėse, yra tėvų, kurie veža vaikus į rajonų centrų mokyklas, kur yra geresni pasiekimai. Mažose mokyklose lieka vaikai, kurie niekam nerūpi, kalbant apie tai, kad atsigręžkime į vaiką. Tai yra ir mes juos pasmerkėme, nesuteikdami jiem kokybiško išsilavinimo, mes juos pasmerkėme gyventi iš išmokų ateityje. Ir šitai yra labai svarbu. Savivaldybės galėtų bendradarbiauti ir steigti bendras mokyklas, deja, mes mokykla tada galėtų būti ta, kurioje geresni pasiekimai ir kuri yra arčiau abių savivaldybių daliai vaikų. Tačiau audito metu 17 metais mes tik vieną bendradarbiavimo radome patirtį, tai Klaipėdos rajono savivaldybė sudarė sutartį su Klaipėdos miesto, tada ir ūkio išlaidas vaikams rajono besimokantiems mieste dengė.
Taip, kita labai svarbi tema, tai yra mokytojai ir mokytojų atlyginimai, ir atrodo, kad šita tema vėl tampa labai karšta, ar ne, vėl girdime apie artėjančius streikus. Kokių planų ministerija turi dėl mokytojų atlyginimo kelimo? Tai pirmiausia, tai reikia turbūt atsakyti į klausimą, ar tas atlyginimas yra tikrai toks jau mažas, ar turim pakankamai daug atvejų, kai vienoje pareigybėje dirba keli žmonės. Tai norėdamas niekaip nesukelsi atlyginimo tris kart didesnio, kai trys viename dirba. Tai vėlgi galiu pasidalinti šiokią tokią statistiką iš to pasaulinio tokio pjūvio, kurią pristatinėjau ir vat šį penktadienį vykusio gimnazijų asociacijos konferencijoje. Tai jeigu pasilyginsim su tom šalim, kurios turi panašią gyvenimo kokybę išreikštą indeksų, turiu galvoje, tai Lietuvos yra 75, aplink Lietuvą yra tokios šalys kaip Vengrija, Lenkija, Estija, Latvija ar Portugalija, Graikija. Trumpam pertrauksiu, ką reiškia gyvenimo kokybė lygi 75? Žodžiu taip, aš metodologijos visos nepasakosiu, bet tiesiog vienodas standartas, kuriuo matuojama prekių krepšelis. Tai yra perkamosios galios standartas, va šitaip turbūt veršiasi lietuvių kalbą. Ir tuo standartu tada gali lyginti visa šalis nepriklausomai nuo to, kokia valiuta ir kas tenai kiek kainuoja. Tai šalia mūsų atsiduria va tokios šalys, kurias išvardinau. Tai realiai šiek tiek žemesni atlyginimai yra toj pačioj Lenkijoje ar Latvijoje, šiek tiek aukštesni yra toj pačioj Estijoje ar Vengrijoje ar Graikijoje, bet gerokai aukštesnis ir siekia beveik Europos Sąjungos vidurkį yra Portugalijoje. Tai aš neseniai skaičiau ar girdėjau per radiją, kad portugalų premjeras pasakė, jeigu bus priimtas politinis sprendimas dar didinti mokytojams atlyginimus, aš atsistatydinsiu. Tai kitaip sakant, gyvendami panašioj kokybėje, mes turim ne per didelį atotrūkį lyginant su kitais, kurie panašiai turi. Tai ketvirto ketvirčio 2018 metų duomenimis vidutinis mokto atlyginimas yra 1104 eurai. Čia ant popieriaus, ar ne? Taip, ant popieriaus ir čia dar neįvykdžius mokestinę reformą, kad nepagalvotų žmonės prisidės dar sodros procentai. Ne, čia nėra. Čia tas, prie ko mes buvom gerai įpratę, ką gerai suprantam, reiškia, tai vėlgi, daug ar mažai, kai, sakykime, pats diapazonas valstybės ir savivaldybių darbuotojų apmokėjimą reguliuojančiam įstatymę mokytojų yra ten tarp 800 ir 1200. Tai aš girdžiu, 1104 jau skamba įtikinamai ir tai yra daugiau negu vidutinis šalies ūkio atlyginimas. Tai yra pažanga. Ambicija vyriausybės viešojo sektoriaus atlyginimų didinimo strategijoje yra tokia, kad mokytojo atlyginimas turėtų būti 130% lyginant su to, koks yra šalyje vidutinis. Taip, kad gerų tikslų turim, juos pradėjom siekti jau įvesdami etatinį apmokėjimą ir dabar jau priklausys viskas nuo mūsų, kiek, sakykime, daug žmonių, daug asmenų pretenduos į vieną mokytojo etatą. Tai šiandien dienai tas skaičius yra maždaug 1,3 į vieną bendro ugdymo mokto etatą. Ir čia aš turiu, prisimindamas, ką kalbėjote truputį anksčiau ir su gerbiama Lina, pasakyti, kad mūsų bendro ugdymo pačios programos yra surėdytos, na, neblogai, sakykim, jos yra modernios ir integralios, bet mūsų mokytojų rengimas yra labai vienkanalis. Ir kartais tą važinėjimą ir lakstymą per kelias mokyklas mes turim ir dėl to. Nu, ekonomika buvo kaip pavyzdys, tikrai nežinau, kokio kalibro turėtų būti mokykla, kad ekonomikos mokytojas vien iš ekonomikos pamokų pragyventų, sakykime, juolab, kad jos nėra privalomos pagal ugdymo programas, yra tik 9 klasė turi vieną pamoką, visą kitą gali rinktis arba ne, tai čia jau komplikuoja.
Tai ir tokių dalykų, kaip tikyba, etika, pasirinkimai yra nemažai, kada va, turim, na, tas pats matematikos mokytas, jis iš principo matematiką gali dėstyti, bet sieti su informatika arba ir šalia dėstyti informatiką, jis būtų daug geresnis. O dar jeigu anglų kalba, būtų super, reiškia, bet dėje mūsų rengimas yra ir va tas vienkanališkumas, jisai ir duoda dar lakstymą per mokyklas. Tai ar teisingai girdžiu, kad iš tikrųjų turbūt ne tik nuo mokytojo atlyginimo dydžio priklauso tą ugdymo kokybę ir tikriausiai pakėlė mokytojam šiek tiek tą atlyginimą dar keliais procentais tos kokybės labai didelio proveržio, tikriausiai vargu ar galėtumėme tikėtis, kadangi mūsų laidos laikas jau eina į pabaigą, aš turėsiu paskutinį klausimą ir ponia Lina, jūs norėčiau kreiptis, kaip ir pradėjau, kad švietimo naudos nemėgstama matuoti finansiniais išraiškomis, bet vis tik pamėginkime tai padaryti. Ir jūs čia rėmėtės įdomiomis ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos įžvalgomis. 2015 metais buvo atliktas tyrimas apie universalius bendrąsias kompetencijas Universal Basic Skills ir jame buvo įrodyta tiesioginė priklausomybė, kad ekonomiškai naudingas yra kokybiškas ugdymas, nes tos šalis, kurios sugeba užtikrinti daugmaž tolygiai vienodai kokybišką ugdymą EBPO vidurkį ir daugiau ir išlaikyti 10 metų, tai tada uždirba išsilavinę žmonės, užaugina BVP tiek, kiek kainuoja išlaikyti tokią efektyvią sistemą. Ir dar norėčiau pridurti, korepetitoriavimo mastai, 36% tėvų samdo korepetitorius, tai irgi rodo, kad tai yra, kalbant apie ką, tai kiek kainuoja tas geras kokybiškas išsilavinimas, tai yra galima būtų paklausti tų tėvų, kurie vaikus leidžia į samdo korepetitorius tam, kad tas spragas, kad to, ko negauna mokykloje gautų vaikas, tai irgi tai parodytų. Taip, tai visai laidai atėjusi pabaiga, man atrodo, reikia tikėtis, kad tos investicijos į švietimą ir Lietuvoje po truputį ims atsipirkti ir matome, kad bent jau kol kas mokyklose didesnis finansavimas nebūtinai reiškia aukštesnę ugdymo kokybę, nes daug pinigų, kaip sako ministerijos atstovas, paleidžiama pro kaminus ar ne ir skiriama tuštiems koridoriams išlaikyti, o ne ugdymo kokybei. Ir manau, tas ūkiškesnis požiūris ir gebėjimas efektyviau tvarkytis mokyklų tinkle tikrai turės teigiamą rezultatą ir tai ugdymo kokybei ir galėsime džiaugtis gerėjančiais ugdymo rezultatais. Priminsiu, kad šiandien apie kokybę ugdymo švietimo kainą ir kokybę kalbėjome su Lina Balėnaite, Valstybės kontrolės visuomenės gerovės audito departamento vyriausiaja patarėja ir Aidu Aldakausku, švietimo mokslo ir sporto ministerijos švietimo kokybės ir regioninės politikos departamento direktoriumi. Ačiū pašnekovams, o visų žinių radio laidų galite klausytis portale žinių radijas LT, taip pat YouTube kanale. Klausytojus kviečiu pasilikti, nes netrukus mūsų kasavaitinę rubriką stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Taigi, sveiki sugrįžę į žinių radio eterį ir laidą Ekonomika šiandien. Dabar mūsų rubrika Stebime valdžią. Pažvelkime, ką naujo šią savaitę pasiūlė valdžios atstovai. Kritikuojame. Seime toliau kelias skinasi draudimas turėti daugiau kaip 1000 hektarų miškų ūkio paskirties žemės ploto. Šią savaitę projektą svarstys Seimo aplinkos komitetas. Politikai užsimojo priboti privačios nuosavybės teises, nepateikdami tam svarių ir pagristų argumentų. Neaišku, kodėl būtent 1000 hektarų nuosavybės ribojimas mažintų Lietuvos miško ūkio pramonės investicinį patrauklumą, iškreiptų konkurenciją. Juk vieno subjekto dominavimo rinkoje saugo konkurencijos įstatymas, kam reikalinga prikurti neargumentuotų reguliavimų. Be to, šiuo ribojimu būtų suteikiamos privilegijos valstybinių miškų valdytojams, kuriems ribojimai nebūtų taikomi. Jiems būtų sudarytos palankesnės ūkinės veiklos sąlygos ir suteiktas išskirtinis ekonominis pranašumas. O privatus miškų savininkai būtų diskriminuojami. Tai pažeistų sąžiningos konkurencijos ir lygiateisiškumo principus. Pritariame.
Socialinės apsaugos ir darbo ministerija siūlo nepritarti Seimo narių pasiūlymui suteikti apmokamą laisvą dieną per mėnesį tiems darbuotojams, kurie turi neįgalius, sergančiomis konkrečiomis ligomis arba vyresnius nei 70 metų tėvus. Žinoma, tikslas rūpintis tėvais yra puikus ir geras, tačiau visų gyvenimo atveju, kad ir kaip kai kurie politikai norėtų, į darbo kodeksą neįtrauks. Negi nuo širdžiai manoma, kad laisva diena privers tuos, kurie tėvais nesirūpina, pradėti jais rūpintis labiau. Sutinkame su ministerijos argumentais, kad darbo kodeksas jau dabar suteikia galimybę derinti darbą ir šeimos įsipareigojimus. Galima šeimos nario slaugimui panaudoti nemokamas atostogas, pasirinkti individualų darbo laiko režimą, pasirinkti lankstų darbo grafiką ar suskaidytos darbo dienos laiko režimą. Taip pat darbdavys ir darbuotojas gali susitarti dėl darbo laiko perkelimo į kitą darbo dieną ar pamainą, gali susitarti dirbti nuotoliniu būdu arba pagal projektinio darbo sutartį. Lietuvoje yra beveik 400 tūkstančių žmonių, kurių amžius 70 metų ir daugiau. Ir kai kurie turi po vieną ar daugiau vaikų, kuriems priemu šį siūlymą priklausytų 12 papildomų poilsio dienų per metus. Išaugę darbo vietos kaštai tikrai neigiamai paveiktų Lietuvos ekonomiką. Be to nelengva politikams daryti darbus kitų rankomis. Juk apmokėti turėtų ne jie, o darbdaviai. Todėl Seimo nariai turėtų įsiklausyti į ministerijos argumentus ir nepritarti tokiems ganėtinai populistiškai skambantiems pasiūlymams. Pritariame. Gera žinia, kad grožio paslaugas teikti taps lengviau. Grožio paslaugų verslo atstovams nebereikės smulkiai aprašyti kiekvienos paslaugos teikimo proceso. Puikus sveikatos apsaugos ministerijos pasiūlymas, nes įvairūs aprašai neturi nieko bendro su paslaugos kokybe, o verslui sukelia ne tik administracinę, bet ir finansinę naštą. Taip pat, kai darysite tatuiruotę, ilgalaikį makijažą ar versitės papuošalą, jūsų duomenys bus saugesni. Nes šių paslaugų teikėjams nebereikės registruoti klientų, nurodyti jų vardą, pavardės ir reikalauti parašą. Skaičiuojama, kad verslui sukeliama administracinė našta sumažės daugiau kaip 8 milijonais eurų. Labai sveikiname valdžios siūlymus, nuo kurio užsiimti verslu, ypač smulkiuoju, bus lengviau. Siūlome peržiūrėti ir daugiau tvarkų, normų ir reikalavimų pagal kriterijų, ar tikrai visi jie yra aktualūs, veiksmingi ir reikalingi. Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas.